Rungtynės kovingas. Gaila, kad pralaimėjom. Sugadinam savo šventę, kadangi čempionato pradžia. Tai galvoju, mums didelį labai šventė. Priežastis, galvoju, pagrindinė, tai vis dėlto dėl to, kad šeši žaidėjai buvo Švedijai, tik ketvirtadienį susirinkom mes. Ir ten Švedijai ne taip, kad buvo turistiniai kelionėje, jau žaidė, daug žaidė. Ir jautėsi, kad jie pavargė. Pritruko svežiumą, būtent atakuojant į grandį. Manau, čia viena iš pagrindinės priežasties dėl to, kad šiandien per mažai tų progų sukūrėm. Nu, aš manau, kad bet kuri vieta žemiau negu penkta bus labai blogai. Gavom pirmam kelinį įvartį, tokį iškart greitą, ir palūžom. Taip išėjo, kad kas įmaša, tas ir laimi varžybas. Taip susiklosti. Pritruko paskutinio perdavimo, mums iš tikrųjų laikėm kamuolį, bet sakau, kaip kas įmaša, tas laimi. Taip išėjo. Norėjom labai visi laimėti, bet aišku, gaila, kad taip išėjo, bet stengsimės toliau laiminėti, viskas bus gerai. Na, iš tiesų, tai labai sunkios rungtynės, nors čia atvažiavę mes tik tai tokių ir laukiam rungtynių, niekada lengva nebuvo ir retai kada pavykdavo laimėti prieš Žalgirį, o šį kartą, nu, tikrai išeikvojom daug jėgų ir visumoje pasiekėm teigiamą rezultatą, dėl ko esu labai patenkintas. Tai varžybos buvo kovingos, kaip matai, be kompromisai kova vyko. Galima sakyti, šiek tiek mum ir pasisekė. Pergalė yra pergalė, nieko čia nepadarys. Pirmas varžybos taip sunkiai pradėjom, o dabar ir sunkiai galima sakyti, bet pergalė yra pergalė, 3 taškai, važiuojam namo.